kitką, tai trenerio Gvildžio žodžius apsukti iš kitos pusės ir jis pradėjo nuo, tai aš galėčiau irgi sakyti, kad pirmas kėlinys tenkino ir kažin kaip būtų buvę, jeigu Lukas būtų galvą įmušęs. Antras kėlinys be abejo, kuriozinis įvartis, tik prasidėjęs kelintos rungtynės ir mes išėjome. Nežinau, atrodo, ir vyrai lyg tai vienas kitą užveda per pertrauką ir kad būsim susikaupę, būsim, neprasileiskim greito ir kelintos rungtynės, tai gaunasi, kad išeinam ir gaunam įvartį. Gaunam įvartį ir tiesiog, aš manau, gal ir palūžtam kažkur tai psichologiškai. Iš kitos pusės treniravomės tas visas dienas, tą pertrauką, kažkaip nedrįčiau sakyti, kad futbolo aikštėje treniravomės, atėjom į gerą aikštę, vakar džiaugiamės, visi padarėm treniruotę, gal kažkiek mus tas irgi, sakykime, perėjimas nuo kažkokių blogų sąlygų, sakyčiau, iki normalių sąlygų, gerų sąlygų, irgi žaidėjams kažkaip tai, aš manau, kad be abejo suveikė. Suveikė vien dėl to, kad bėgimas kitas, kamuolio slypimas ir panašiai. Atrodo, viskas tvarkoje buvo pirmam kėliniui, džiaugiamės, lyg tai džiaugiamės to futbolu, kažkodėl gal išsigandom. Aš nemanau, kad išsigandom, aš manyčiau daugiau, kad pritrūko mums tiesiog agresyvumo, gal kažkiek ir jėgų pritrūko. Ir, sakau, tas kuriozinis įvartis, gal jis nėra kuriozinis, bet tas greitas įvartis antram kėliniui. Ir tai gavosi, kad atidavėm, nors vėlgi, sakyčiau, čia buvo porą momentėlių ten ir Grįžas Dominikas, kur užsikirto atidavė. Jeigu būtų vėlgi, be abejo, antras kėlinys tikrai buvo sūduvos ir čia mes negalim nieko ieškoti kažkokių tai kabliukų.